Labas, tai šiandien aš nusprendžiu su jumis pasidalinti kitais serialais, žiauriai įdomiais serialais. Tai visi serialai, man atrodo, lygtais visi, turčiau užsirašęs 2021 metų, tai tikiuosi jūs dar jų nematėt, nes jums reikia pažiūrėti, nes jie yra labai labai super geri. Tai turėjau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 turiu užsirašęs, tai pradėkėm šį video, nes jau šitą video, man atrodo, kur filmo serialų dariau gal tik prieš 4 mėnesius ar kažkas tokio, tada aš buvau sustojus žiūrėti filmų ir serialų, o dabar aš vėl jau maniakė, tai taip pat palikite apačioj naujausias serialas šių metų, arba bent jau 20 metų, tai galbūt aš jų dar nemačius, tai teks man pasižiūrėti, tai pradėkim. Tai pirmiausias ir šiau Tell Me Your Secrets, tai šitas serialas labai patiks tiems, kas mėgsta tokius kaip kaip kriminalinius, tokius šiek tiek detektyvinius, bet šiek tiek su meilės tokių romanų įdėta, tai pasakoja apie merginą, kuri yra grįžus iš kalėjimo įstaigos ir jos vaikinas buvo serijinis žudikas nuteistas ir ją taip pat irgi buvo suėmė už tai, kad jinai buvo kaip ir policininkai teigia, kad jinai buvo kaip ir bendrininkė. Net nenoriu jums pasakyti ar išduoti, tai vienu žodžiu labai labai įdomus ir rodo jos gyvenimą, kaip jinai išėjo iš to kalėjimo ir kaip viskas būna, kad ta drama jos vis tiek nepalieka niekur ir vis tiek jie visur persekioja. Tai labai labai įdomus, šiaip yra gal 7 ar 10 serijų tik tais, bet čia yra įdomus ir manau, kad bus ir antras serialas, nes pasibaigė taip intriguojančiai, kad tikrai labai buvo įdomu. Tai kitas yra Bridgerton, tai jūs šitą man parekomendavot, ne per seniausiai po mano video vienam parašė, tai aš galvoju, gerai, jau ne vieną kartą, o kelis kartus rašė, tai aš galvoju, gerai, jau reikia jį pasižiūrėti. Nors aš jau jį seniai mačiau, kad tą trailerį tik. Seniai mačiau, kad jau reikia į man pasižiūrėti, daugui, čia raudo apie senovę, nežinau, ar man patiks ir panašiai, bet kaip aš pradėjau žiūrėti, tai čia nais raudo Angliją iš senovės dar laikų, kaip jie vaikštė su tom pustom suknelėm ir buvo labai labai garbingi, tai net pati kalba, jūs žiūrėkit anglų kalbą, kas supranta, tai pati ta kalba, kaip jie mandagiai kalba vienas su kitu, kaip jie kreipiasi vienas į kitą mandagiai ir tos visos tų laikų tendencijos, tos pustos suknelės puotose, kad mergina negali, pavyzdžiui, pabučiuoti vaikino prieš savo vestuvės ir panašiai, nu visas tas jų tuometinis laikotarpio gyvenimas atsiskleidžia tam seriale, tai tam seriale rodo tiek meilį, šiek tiek senų, tiek šiek tiek intrigos, tai toks irgi įdomus, bet labiau sakyčiau romantinės, tai tiem, kas patinka romantiniai ir tokie senoviniai filmai, tai šis serialas kaip tik yra jums, taip pat labai įdomus ir taip pat, manau, bus ir antras sezonas šios serialo. Oh my gosh, šitas žiauriai buvo įdomus. Visi serialai šitai žiauriai įdomus, vienas už kitą įdomesni, Behind Her Eyes. Tai šitą serialą aš pamačiau tik tokį, kad jį reklamavo ir aš galvoju, kas čia per serialas, galvoju, okei, reikia man pasižiūrėti. Tai dabar jisai, aš jį pažiūrėjau gal prieš 2 savaites kažkur, bet dabar jisai tik tai pradeda žmonės jį atrasti ir dabar jis jau, sako, yra vienas iš topuose žiūrimiausių serialų iš Netflix'o. Tai šie yra, man rūs, visi bus iš Netflix'o. Serialai yra labai įdomus, su tokia labai gilia mintimi, tokia mistybė, tokia mistika. Tai rodo pagrindinė veikėja, kad jinai atsikrausia su savo vyru į naują miestelį ir tas vyras yra psichologas ir kad jisai susitinka darbę su kita savo sekretorė ir jie pradeda tokį užmes kaip mini raumonėlį, bet ta jau žmona, jinai yra tokia, nenoriu per daug išduoti, bet kad jinai geria labai daug skirtingų vaistų ir kad jinai labai labai nori kontroliuoti savo vyrą, bet tas vyras ją taip pat labai kontroliuoja ir tam serialiai ypač pačioj pradžioj neskleidžia, kodėl jis ją taip kontroliuoja ir verčia geria tos vaistus arba, pavyzdžiui, paskambina vidury dienos ten 3 valandą ar ką ir būtent į namų telefoną, kad jinai turi pakelt būtent iš namų, tada jisai žino, kad jinai namie, nu vienu žodžiu, tokia intriga ir šiek tiek mistikos taip atrodo. Labai labai įdomus serialas šitas, ypač pabaiga, jūs būsit šokiruoti, pamatysit. Būsit šokiruoti tikrai, tai labai įdomus. Šitas taip pat The Stranger, kriminalinis, įtemptas, šiek tiek dokumentikos, gal nelabai. Tai kriminalinis labiau toksai ir toks apie nusikaltimus labiau, tai jau galite iš pamadinimo pamatyti, kad The Stranger, tai apie merginą, kuri paslaptingų būdų žino apie savo tuos aukas, tas kitus žmonės, viską, tokias keistas detalės apie juos, tai ta mergina pagrindinį turi savo merginą kietę,
kuri yra kompiuterių hakė, jos abi tiksliau kompiuterių hakės ir jos gali iškasti bet kokią informaciją tavo. Kad tu, pavyzdžiui, turi romaną ten prieš 5 metus, kad tu ten buvai įsiskolinęs ten ir ten, kad tu tą ir tą padarai ir panašiai. Ir tada jinai atkapsto informaciją apie tam tikrą žmogų, kurį jinai pasirenka. Vienus žmonės jinai šantažuoja ir sako, tu turi sumokėti man, arba aš, pavyzdžiui, išplatinsiu tą visą informaciją ir panašiai. O kai tie žmonėm tiesiog jinai pasako ir tada to žmogaus visas gyvenimas sugriūna vien tik dėl tos informacijos, kurią jinai jam pasakė. Ir tada jinai tiesiog išnyksta ir vėl eina prie kito objekto. Tai labai įdomus ir toks įtemptas, nes galvoju, kodėl jinai taip elgiasi, what the hell. Tai labai irgi įdomus visai. Tai čia mano visi serialai yra visokių miksų žanrų, tai mano visi kažkuris vienas tikrai jums turėtų labai patikti. Taip pat yra The Teacher, oh my gosh, mokytoja. Kam patinka romantiniai filmai ir tokie labai su jausmais romantiniai, nes labai daug rodo tokios erotikos ir panašiai, tai šitas serialas jums. Tai rodo apie mokytoją, jinai atsikelia į naują miestelį, jinai pradeda mokinti tuos savo vaikus, paauglius. Ir jinai pradeda užmėgsti romaną su jos vienu iš studentų. Tai šitam serialui yra labai daug dramos ir labai, sakau, tokių jausmų ir taip, kaip viskas liejasi ir panašiai. Taip, bet to jinai, ta moteris yra vedus tą mokytoje, tai tikrai labai daug, daug, daug. O tam vaikinui lygtis yra 16 metų. Oh my gosh, tas buvo vienas iš tokių įdomesnių serialų ir galvoju, tokių aš niekada nežiūriu tokių kažkokių intrigų, bet šį kartą man labai patiko šitas serialas. Toliau, va kaip tik vakar pabaigiau žiūrėti paskutinę seriją, pažiūrėjau Ginny and Georgia, tai oh my gosh, šitas patiks tiems, kurie mėgsta komedijinius romantinius filmus, nes čia yra toks kaip komedija, bet kartu ir romantinis. Labiau, sakyčiau, šitas tiktų paaugliams, nes rodo tokį paauglių gyvenimą, nes ta Ginny yra paauglė mergaitė ir atsikrausto į naują miestelį, rodo su savo šeima mama. Ir ta mama turi labai daugybę savo paslapčių. Jinai pagimdė tą savo mergaitę Ginny, kai jai buvo vos tik 15 metų. Ir jinai jau nuo 14 metų buvo pabėgusi savo namų. Ir jinai slepia daug daug paslapčių. Ir kaip serialas rutuliuojasi, vis parodo tos Georgios praeitį. Kad kaip ten buvo. Ir vis galvoju, oh my gosh, ta mama tikrai yra tokia labai paslapčių mėgtoje. Ir kad jinai vis turi kažkokių reikalų, kuriuos jai vis reikia įspręsti. Ir jinai vis tokiais būdais nelegaliais bando viską įspręsti. Ir įspręsti savo tiek ateitį, tiek praeitį su tokiais keistais metodais. Tai labai patiko. Bet labiau skaičiau paaugliams labiau. Nes taip atrodo labai daug mokyklos gyvenimo. Tos Ginny, tai dėl to. Ok, ir paskutinis. Tiksliai nežinau, ar čia šitoks būtų vertimas, nes čia yra ispanų toks kaip serialas, bet man atrodo lyg šitas. Bet aš visus serialus parašysiu čia dar pavadinimus tai. The Shit You Left Behind. Manau, šitas arba Behind Her Eyes yra patys topuose iš viso šito mano listo. Oh my gosh, šitas serialas yra toks įtemptas, kad jūs visas serijas norėsit pažiūrėti per vieną dieną. Aš jums pažadu. Jisai yra ispanų, taip pat kartu su Netflix'u jie kartu dirbo. Labai labai įdomu. Tie, kas žiūrėjo, kaip jie ten nusivadino dabar. Ką, aš parašysiu čia pačiu apie ką kalbu. Tai yra net keli aktoriai, kurie vaidina iš to serialo šitam seriale. Tai labai buvo įdomus man šitas ir labai įtemptas. Taip pat rodo apie mokytoją, kuri persikėlė su savo vyru į naują miestelį. Ir jinai dirba mokytoją, bet jinai studentus jau mokina. Jau tokius vyresnius vaikus. Ir tie vaikai labai keistai su jie elgiasi, nes jų mokytoja prieš tai buvo nusižudžius, bent jau yra taip teigiama oficialiai, bet tada pradeda aiškinti visokius keistus detalės, kad galbūt jinai net nenusižudė, kad galbūt tie vaikai kažką turėjo su tuo susidėję, o gal net ir ne vaikai susidėję, gal jos buvęs vyras kažką padarė, o gal jos tie draugai buvę su kuriais jinai buvo susidėjus, o gal jinai pati nusižudė ir tada tiesiog tas visas veiksmas rutuliuojasi, bet žiauriai įtemptas, kad dabartinė mokytoja irgi pradeda gauti labai grasinančių žinučių ir kad ją tiesiog irgi pradeda persekio tas visas, tas pats, kas ir tą praeitą mokytoją persekiojo. Vien žodžiu, labai labai įdomu ir kiekvieno serija jinai tokia įtempta būna, kad aš šitą serialą gal peržiūrėjau per 2 dienas, atsimenu tik.
Ir aš taip pat dar savo mamai pasiūliau, tai jinai irgi, man atrodo, per vieną dieną su pusę kažkaip pažiūrėjau, kad sako, žiūri ir žiūri ir žiūri, sako, jau vakaras 12 valandų, tas aš dar sako, vis dar žiūri, vis sako, žiauriai įdomu. Ir kad irgi pabaiga, irgi bus tokie šokiruojanti, kad jūs būsit irgi žiauriai nusebę, kad kaip viskas susirutuliaus. Tai visi yra mano 2021 metų serialai, tai manau, jūs tikrai dar nesat jų matę, galbūt kai kuriuos jo. Pavyzdžiui, ta Bridgertonis jau yra, man atrodo, 20 metų, o visi kiti yra labai nauji. Tai rekomenduoju jums tikrai pasižiūrėti, rekomenduoju jums parašyti savo mėgstamiausius serialus naujus, nes iš senesnių aš maždaug esu labai daug mačius, o iš tų naujesnių tikrai dar ne. Kaip tik dabar man reikia iškoti kito, nes šį vakarą aš jau nedarysiu ką veikti. Tai parašykite apačioj savo nuomonę ir ar jūs matėt ir kuris yra jūsų pats mėgstamiausias, nepamirškite paspausti like mygtuku, suprenumeruoti mano kanalą ir tada susitiksim kitam mano videoje. Bye!